Žaidimų balsas kartu su didžiausia kompiuterinių žaidimų parduotuvė Lietuvoje buypcgame.eu pristato. Ko gero, visi pritarsite, jog Lietuvoje krepšinis antra religija. Bet visgi kartais taip nutinka, jog nėra galimybių pasimėgauti šiuo sportu. Na, vienas iš būdų nesusidurti su tokia problema yra krepšinį iš aikštelės perkelti į jūsų kompiuterio ekranus. O geriausias pasirinkimas šiuo atveju tikriausiai būtų NBA 2K serijos žaidimai. Kaip ir kiekvienais metais, taip ir šiais, rudenį ateina laikas, kai išleidžiama nauja franšizės dalis. Pristatome jums NBA 2K14. NBA lyga, kaip žinia, susideda iš 30 komandų, kurias, žinoma, rasite ir žaidime. Bet šiais metais bus ir viena įdomi naujovė. Šį kartą kūrėjai nusprendė nudžiuginti ir Europos gyventojus. NBA 2K14 bus 14 naujų komandų, kurios atkeliaus tiesiai iš Eurolygos. Mes lietuviai taip pat turėtume būti patenkinti, nes tarp šių komandų bus ir Kauno Žalgiris. Europos komanda sudarys tik 10 pagrindinių žaidėjų. Na bet tai jau tik smulkmena. Be mūsų Kauno Žalgirio žaidime bus Maskvos CSKA, Atėnų Panathinaikosas, Berlyno Alba, 4 Ispanijos klubai bei dar daugiau. Beje, verta paminėti, kad kartu su Europos komandomis atkeliaus ir europinės krepšinio taisyklės. Tad net ir tritaškius mėtysime iš kiek arčiau nei tai daroma NBA. Žaidimas kiekvienais metais kažkom patobulėja. NBA 2K14 turės atnaujintą kamulio varymosi technikos varikliuką, patobulinti kamulio fizikiniai dėsniai, atnaujintas žaidėjų judėjimo bei pačių rungtynių eigos varikliukas. Kamuolys visą laiką nebešokinės vienoje trajektorijoje. Dabar varymosi metu jis atšoks į skirtingą aukštį. Taip žaidimas suteikia dar didesnį realistiškumo jausmą. Šiais metais NBA 2K14 bus labiau subalansuotas. Nebeišvysite tiek daug dėjimų ir vien puolimų paremto žaidimo. Žaidėjams bus sunkiau atrasti laisvos erdvės baudos aikštelėje. Veržiantis po krepšiu pajusite stipresnį kontaktą su besiginančiu žaidėju. Geri gynėjai ir gerai besiginančios komandos sublizgės žaidime, kaip tai ir turėtų būti. Prie pagerėjusios gynybos prisidėjo ir įdiegta nauja blokų sistema. Tad aikštelėje išvysite ir daugiau blokuotų metimų. Na, visos rungtynės nebus vien blokuotų metimų fiesta. Nepergyvenkite dėl to. Tiesiog reikės daugiau improvizuoti ir nebandyti vienam pramušti trijų žaidėjų sienos. Tad kamuolį galite atmesti savo komandos draugams ir ieškoti kitų kelių, kaip sėkmingai užbaigti ataką. Taip pat pakoreguotas ir žaidėjų pataikymo procentas. Juk realybėje net ir taikliausi snaiperiai, kaip Kailas Korveris ar Rėjus Alinas, palikti laisvi prie tritaškių linijos ne visą laiką pataiko, kaip tai beveik visada būdavo NBA 2K13 žaidime. Šiais metais snaiperiai, kaip ir jiems dera, palikti laisvi žudys jūs savo taikliais metimais, bet tai jau nebebus toks automatinis dalykas. Nauja susidūrimo numatymo sistema taip pat yra viena iš pagrindinių naujovių, padėjusių subalansuoti žaidimą tarp puolimo ir gynybos. Atnaujinta perdavimų sistema. Nenustebkite, kad tokie žaidėjai kaip Krisas Polas ar Ricky Rubio atliks fantastiškus perdavimus, nusisukę į kitą pusę, per nugarą ar tarp kojų. Taip pat žaidėjai turės keletą individualių savybių, kurių pagalba lengviau pagausite atšokusius kamuolius, geriau išnaudosite kontratakų galimybes. Kadangi žaidimas atitinka realius žmones, realias komandas ir miestus, tad nieko keisto, kad visi tikrame pasaulyje vykstantis įvykiai turėtų būti perkelti ir į kibernetinę erdvę. Būtent apie tai pamąstė ir 2K vyrukai. Dynamic Living Roster sistema reaguos į tikrovėje vykstančias permainas ir statistikas, bei tai atitinkamai atnaujins žaidime. Traumos, žaidėjų talento proveržis ar krepšininkų mainai – visa tai taps ir NBA 2K14 kasdienybė. Taip dar labiau pasijusite lyg tikrose varžybose ar čempionatuose. O kad dar labiau pasijaustumėte tarsi tikrovėje, šiais metais pamatysite ir pastebimai patobulintą grafiką. Jūs tikrai nudžiugins detaliai atnaujinti žaidėjų veidai bei jų išraiškos. Taip pat patobulintas ir visas grafikos varikliukas. Tačiau jeigu norėsite pačio geriausio rezultato, reikės palaukti naujosios kartos konsolių išleidimo, nes naujosios kartos grafiką pamatysite būtent naujose konsolėse. NBA 2K krepšinio žaidimai visada susidėdavo iš įvairių žaidimo režimų. Šie metai neišimtis. Prie visų įprastų režimų prisidės, o tai yra sugrįž vekrų. Jame subursite komandą su savo draugais ir varžysitės prieš kitus žaidėjus internete. Žaisite 3-3, 5-5. Savo komandai kursite logotipus ir marškinėlius, o visą progresą stebėsite lyderių lentelėse, tad konkurencijos tikrai netrūks. Kūrėjai taip pat padirbėjo ir prie My Team režimo. Šiame režime jūs galėsite susikurti savo svajonių komandą ir su ja siekti pergalių įvairiuose turnyruose. Jums tereikės pasirinkti miestą, kuriam atstovausite, išsirinkti arba susikurti naujus žaidėjus savo komandai. Tačiau niekur nedings ir atsakomybė. Jūsų komandos pajėgumas priklausys ne tik nuo jūsų žaidimo aikštelėje. Jeigu norėsite pasirodyti išties gerai, teks sukti galvą, kurį žaidėją į kurią poziciją statyti. Tad labai lengva nebus. Kitaip sakant, su didelė galia ateina ir didžiulė atsakomybė. Praeitais metais
metais, jeigu jūs neturėdavote pakankamai virtualios valiutos, kuri žaidime vadinama VC, tuomet jums būdavo gana sudėtinga konkuruoti su superkomandomis, kurie suburdavo žaidimo mėgėjai prie šio režimo praleisdami daugiau laiko. NBA 2K14 turnyrai bus suskirstyti pagal pajėgumus į bronzinius, sidabrinius ir auksinius lygius. Juose skirsis sudėtingumas bei kitos smulkmenos. Tad dabar nebebus taip svarbu, kiek laiko praleisite žaidime. Taip lengviau atrasite savo lygius varžovus. Nuo to, žinoma, visiems tik įdomiau. Turnyruose galėsite žaisti tiek prieš kompiuterio valdomas komandas, tiek tinkle prieš tikrus krepšinio mėgėjus. Jau ne pirmus metus vienas iš NBA 2K serijos ginklų yra MyPlayer režimas. Šiame režime kiekvienam krepšinio fanui išsipildo vaikystės svajonė pamatyti save tarp NBA žvaigždžių. Jūs patys susikuriate savo žaidėją, jo išvaizdą, charakterį, stipriasias ir silpnasias pusės. Tuomet dalyvaujate treniruočių stovykloje, NBA naujokų šaukimuose ir galų gale patenkate į vieną iš jūs pasirinkusių NBA komandų. Čia, kaip ir realiame gyvenime, neužteks mokėti pataikyti kamuolį į krepšinį. Reikės žaisti taip, kad naudą justų visa komanda. Kuo daugiau naudos atnešite komandai, tuo geriau klostysis jūsų karjera NBA aikštelėse. Visos karjeros metu tobulinsite savo įgūdžius ir jeigu eisite teisinga linkme, tapsite komandos lyderiu bei iškovosite NBA čempionų žiedus. Bet iki tol reikės nueiti ilgą ir juodų darbų paremtą kelią. Praeitais metais prie šio režimo buvo padirbėta iš peties. Šiais metais patobulinimų kiek mažiau. 2K Games atsižvelgia į fanų prašymą leisti savo sukurtus žaidėjus išvysti ir online režime. Tad savo kovotoje galėsite pademonstruoti draugams ir visam pasauliui. Asociacijos režimas taip pat beveik nepakeistas. Perdarytas žaidėjų logikos supratimas apie laisvų agentų rinką. Tad dabar žaidėjai baigiantis jų kontraktui gerai apsvarstys, ar jiems likti esamoje komandoje, ar išbandyti laimę laisvų agentų turguje. Žaidėjai po sudėtingų traumų nepradės iš karto žaisti po 40 minučių per rungtynes ir būti tokiame pačiame lygyje kaip prieš ją. Atsistatymui reikės laiko, tad minučių kiekis aikštelėje didės palaipsniui ir žaidėjo forma grįš ne iš karto. Žaidėjų rotacija labiau atsispindės pagal krepšininkų rezultatus aikštelėje. Jeigu rungtynėse gerai sekasi ir pataikote vieną metimą po kito, tuomet ir minučių kiekis aikštelėje didės. O jeigu sekasi nekaip, tuomet minutės mažės. Žaidimų pasaulyje yra tik keletas projektų, kuriuose komentatoriai taip gerai išnaudojami. Vienas iš jų tai NBA 2K serija. Jeigu esate užkietėjęs šios serijos gerbėjas, turbūt žaidimo metu į galvą jums įstrigo ne vienas komentatoriaus žodis ar frazė. Šiais metais sulauksite žymiai įvairesnių frazių. Žaidimo metu komentatoriai bus dar labiau smulkmeniški nei praeitose dalyse ir visada turės ką pasakyti. Aikštelėse išgirsite ne tik komentatorius, bet ir daugiau nei 500 įvairių skanduočių ar melodijų. Sirgaliai labiau reaguos į įvykius aikštelėje. Kai kurie plos, kiti rėks, o treti pradės dainuoti komandą palaikančias dainas. Žaidimo garso takelio muziką parinko ne kas kitas, o LeBronas Jamesas. Šis krepšininkas ne tik prisidėjo prie muzikinės žaidimo dalies, bet ir puikuojasi ant jo viršelio. Kiekvienas sporto žaidimas nusitaiko į jų manimų geriausią ir populiariausią žaidėją, suteikdamas jam išskirtinę vietą ant žaidimo viršelio. NBA 2K14 jo vardu bus ir žaidimo papildymas pavadinimu LeBron Path to Greatness. Jame viskas bus panašiai kaip kažkada buvo su Michaelu Jordanu. Tuomet mes galėjome sugrįžti į šio krepšininko praeitį ir išgyventi anksčiau vykusių rungtynių įtampą ir triumfo jausmą. O šį kartą mes nukeliausime laiku į priekį. Turėsite nuspręsti, kokia gi bus LeBrono ateitis. Jeigu norėsite, paliksite jį žaisti Miami'e dar 7 metus arba perkelsite LeBroną į kitas komandas. Viskas bus jūsų rankose, tad galėsite pasijusti tarsi šioks toks dievas. Beje, šiais likimo kalviais visiškai nemokamai galės tapti tie, kurie žaidimą užsisako iš anksto, tad nepraleiskite progos. Vienas iš populiariausių ir laukiamiausių krepšinio žaidimų NBA 2K14 greitai sulauks dar vieno tęsinio. Ir šis žada būti geresnis nei praeitos dalys, nes pasak kūrėjų šių metų dalis, lyginant su senosiomis, bus labiausiai atsinaujinusi. Europos krepšinio čempionatas baigėsi, bet krepšinio sezonas dar tik prasideda. Nekantraujate sužinoti, kaip Jonui Valančiūnui ir Donatui Motiejūnui seksis už Atlanto naujajame NBA sezone, o galbūt patys norite su jais sužaisti vienoje komandoje? Visa tai galite patirti NBA 2K14 žaidime.